Mano visa esmė šito Dakaro yra kovoti su savim, kovoti su stichija ir finišuoti. Nesvajoju aš apie jokias pozicijas. Afrika, kad visi natūraliai smėliukės įsiojo, kakojo, valgė smėlinais dantim, sėdėjo prie laužo. Taip, tokie dalykai buvo išskyrus lyderius. Lyderiai jau nuo antrojo Dakaro gyveno viešbučius. Akumuliatorių galia su Štil. Meilė HD pristato vokiškos kokybės pastiprintos konstrukcijos važiuoklės dalis. Grįžtum prie tradicinio Dakaro. Tai vat pirmas Dakaras, jisai tikrai buvo toks gana įdomus ir dar visi žiūrėjo kaip į keistą dalyką, bet jisai iš karto sprogo. Sprogo kuo dalyvių skaičiumi. Nuotika dvasia. Nežiūrėkim, ką patyrė vien tik tai dalyviai. Jie paskui dar įvairūs dalyviai daug visko patyrinėjo, ne? Bet atsiranda renginys. Kai kurie renginiai prigyja, kai kurie kažkiek tai pasimakaluoja ir dingsta. Uh-huh. O tas renginys jisai sprogo. Sprogo ir kodėl? Pirmiausia, nuostabus vaizdai, išbandymas ir kaip serialas, jisai įsišoko į tų metų technologijas, na tai reiškia, kad kažkiek tai tu pamatai per televiziją, tai kas tau yra sumontuota ir pateikta ir tu turi daug dramos ir tiek, kiek susirinko reitingų, žiūrėti, kaip vyrai ir moterys kovoja dėl išlikimo, galbūt gyvybės, vėlgi sutikim, kad saugos dalykai jie buvo labai žinomi. Nu, kaip tuo metu, atrodytų, kad pakankamam, bet realiai, nebūtinai, kad ir jie ištobulinti, bet vėlgi žiūrėkim, dabar mes kalbam apie nedegančius kombinezonus, drabužius, kad kažkiek tai laiko turėtų apsaugoti lenktynką, lankai, šalmai, homologacijos, hands technologijos ir visi kiti dalykai, kuris saugoja ne tik sveikatą, bet ir gyvybę daugelių žmonių, ne? Prisimenam, vat, neseną Formulės 1 įvykį ir turbūt... Taip, bet turime nei tais laikais, kada startavo ir pirmasis Dakaras, greičiausias žmogus būtų sudegęs. Ta prasme, realiai su tom technologijom, kurios tuo metu buvo. Ne veltui traumų, mirčių skaičius, nu jisai buvo didelis, bet ir žmonės kitaip visą tai priėmė. Tai yra viena. Tai yra buvo pasisekimas didelis tarp televizijos žiūrovų, tai yra tai, kad žiūrovai priėmė. Priėmė ir jiem pasidarė įdomu ir skanu. Realybės šou. Tame tarpe. Prasme. Antra, skaitlingumu irgi nenusivylė organizatoriai ir supraskim, kad tai nebuvo sporto šaka, apie kurią mes kalbam šiandien. Ne sporto šaka, vadinasi, gal daugiau buvo tai... Tai buvo kažkiek kaip nuotykis. Tai buvo, bet viskas gimsta kažkada, kur yra iš tikrųjų labai keistų, na, sporto, ne sporto šakų, kur kebra yra susigalvoja taisyklės ir kažką veikia. Palauk, olimpinė šaka dabar va breikas tavo. Taip, kažkas susigalvojo taisyklės, ne, nes reikia vertinti, pasverti taip toliau. Taip. Aišku, čia yra vienas dalykas laikas, kurį tu labai aiškiai gali pamatuoti, bet kam ir kaip galima dalyvauti, supraskim, kad techniniai reglamentai buvo labai platūs. O motociklininkai vėlgi galvojo, kaip laimėti, pasižiūrėkit tuos dokumentinius kadrus, kokiu norit. Vieni galvojo, kad su labai galingais ir sunkiais motociklais jie bus ištvermingi ir galės parvyti, bet jie klimdavo. Kiti startuodavo taip kaip motokrose, ta prasme, su gana lengvais. Kiti pagalvojo, kad trys ratai yra geliau nei du. Su lopšeliais bandymų įveikti buvo ir jie buvo labai natūralūs ir rimti, tik akmeninuose jie dar labiau save nužudydavo. Ta prasme, manevringumas nukentėdavo, kopos elgdavosi geriau. Tai tų dalykų buvo ir eksperimentų buvo daug. Ir gamintojai nuo antrojo Dakaro atsirado gamintojai. Jeigu mes kalbam, kad visiems atrodo Afrika, kad visi natūraliai smėliukės įsiojo, kakojo, valgė smėlinais dantim, sėdėjo prie laužo, taip, tokie dalykai buvo išskyrus lyderius. Lyderiai jau nuo antrojo Dakaro gyveno viešbučius. Dar maža to, jeigu pasižiūrėsim ir ten, kur ne viešbučiai, tai ten buvo daug šou elementų. Seiko buvo užsponsorevę labai didelį tokį... padarą automobilinį, pavadinkim, kuris buvo padarytas nuo galbūt 60 tonų krano ar kažkas tokio, berods keturių ašių.
dalykas, kur jie padarė liuksusinį viešbutį. Ir ten pakviesdavo visus, kurie buvo tos dienos greičio ruožo nugalėtojai. Austrijas, šampanas, ko puikiausia putalinė, tai yra liukso kambariai. Dėl to mes neturim dabar. Tai turiu meni, kažkokie vienokie ar kitokie dalykai būdavo, bet mes suprantam, kad kova būdavo starte, tu gali suskaičiuoti nuo 12 iki 20 automobilių, kurie tikrai kausis dėl nugalėtojo titulo. Taip, ten, kur už nugaros yra pinigai, mes supraskim, kad buvo ir Porsche, tai metėsi ir kas norim, ir Citroenas, Mitsubishi, Toyota savo laiku ir visa kita merkė pinigus ir pirko tuo metu greičiausius lenktyninkus, įskaitant Jackie X, Ari Vatnina ir kas tai bebūtų, tai yra tuo metu, kurie buvo ant bangos. Luis Leseras atėjo ne iš kažkur tai, bet nutraukęs karjerą Formulėje vienas. Dar be prasidedančią. Tai ten buvo pinigai ir gamintojai metė pinigus. Ir tie žmonės tikrai atėjo, jiems buvo sudaromos vis kuo idealesnės sąlygos, kad laimėti Dakarą. Tai buvo tikrai didelė marketinginė platforma ir visi tą suprato. Gi dabar mes kalbėdami ir sakydami apie tuos nuotykius Afrikoje, visiems tas yra lūžis, lyg ir Afrika 2008 metais vat, pasibaigė ir yra bėda, galbūt ne. Tiesiog nutiko tas dalykas, kad visi pradėjome suprasti, kad po 2008 metų, kas sutapo kažkiek ir su pasaulinė krize, kada iš autosporto pasitraukė tiek Nissanas, kur beje pietų Afrikos Respublikos viena privati komanda susipirko visą know-how ir technologiją ir po Nissanų, tik vėliau radosi Toyota, bet genai, pavadinkim, tai yra absoliučiai Nissaniniai, čia galiu pasakyti. Čia apie Overdrive. Ne, Overdrive'as tai yra europinė atstovybė Pietų Afrikos Respublikos ir Pietų Afrikos Respublikoje yra tikrai stipriausias nacionalinis čempionatas ir kur galėtų pavydėti netgi tarptautinės automobilių federacijos pasaulio taurė, tai kas ten vyksta. Ten tikrai daug pinigų ir daug inžinierinės minties, tai neveltui jau Toyota paskui metė pinigus ir per Toyota Imperial, jeigu prisiminsim, Toyota Imperial, tai yra vienas didžiausių padalinių pardavinėjantis automobilius, Toyota automobilius Afrikoje. Ir tos visos istorijos, kas vienaip kitaip sukosi, po 2009 metų bandymo įdėti dizelinį variklį pasitraukė Mitsubishi, vėlgi susiję ir su pasaulinė ekonominė krize ir taip toliau panašiai. Automobilių rinkoje liko daug. Taip. Jų kainos taigi nukrito ir juos įsigijo ir olandai, prancūzai, rusai Mitsubishi senų susipirko gana nemažai. Rinkoje liko daug pusę velnio automobilių. Tie pusė velnio automobiliai, jie irgi rikiuojasi ir jie pretenduoja gerai ne į pirmą vietą, bet jie pretenduoja į dešimtuką. Jūs taigi liko daug gamyklinių automobilių, kurie pretenduoja į dešimtuką. Ir jie tapo prieinami. Tie, kurie paragavo to skonio, kad tu gali važiuoti į dvidešimtukę, belstis į dešimtuką. Jų atsirado gana nemažai. Kuris iš lenktyninkų norėtų žengti žingsnį atgal? Nei vienas. Taip. Tu paragavai, pasibeldė link dešimtuko, nebūdamas gamyklinėje komandoj, tau yra smagu, iš paskos, pagal paskui tą sėkmę, eina ir visas marketingas ir kiti visi dalykai. Ir taip jau nutiko, nieks dabar nedraudžia, įsitraukite seną bowlerį, kur irgi toksai projektas buvo nuotykių ieškotojams. Bowleris buvo gana pigus automobilis, tai vėlgi... Beje, Lietuvoje tokį vieną turi. Jo, ir buvo jisai čia per Lietuvą prasisukęs net ne vienas yra bowleris. Buvo ir įvairių ten užvadinimų, įvairių projektų, dar kitų, buvo prigaminta tų automobilių. Nuotykių ieškoti, pavadinkim. Pakankamai prieinamas, kuris kaip tais laikais galėjo kainuoti nuo 60 iki ten 80 tūkstančių eurų, jeigu dabar paversim į tos pinigus. Gana naujas, bet kapstytis labai greitai pasirodė, kad bauleriai net negali įkasti į 20-tuką. Gali priartėti. Bet jie negali. Negali suteikti tau nuotykį, bet ne rezultatą. Taip. Ir su laiku tie, kurie ieškojo nuotykio, kad tas kas užsikabino, tas ir liko. Ir tas, kas liko, nori vis geriau ir geriau. Ir tą pačią, kaip pasakyti, tendenciją galim pamatyti tarp lietuvių, tų pačių vairuotojų, kurie įsišoko į Dakarą nuo vienokios ar kitokios technikos. Niekas nežengia žingsnio žemyn. Jis nori vis geriau ir geriau ir geriau. Taip, mes kalbam apie Gintą Petrų,
kuris vis dar palaiko tą aiškiai suprasdamas, kad jam tai yra gyvenimo malonumas, iššūkis, kas met jis nori tai pakartoti, jis nori patirti, padaryti ir puikiai susivokęs, kad nereikia perinvestuoti pinigais, įdėti dar 200-300 tūkstančių tam, kad tu turėtum geresnę techniką, bet vis tiek neartėtum prie dešimtuko. Jeigu tu neartėjai prie dešimtuko, tai tada važiuok savo malonumui. Dėja tokia taisyklė. Tai reiškia, kad noras patirti nuotykį yra didelis ir tas noras patirti nuotykį už pigiai šiais laikais būtent persimeta į side by side kategorijos su išpopuliarėjimu. Todėl, kad tai yra, na, lyginant lietuvius važiuojančius su Toyotom, kad labai rimtai pavažiuoti side by side, tai biudžetas, na, vos ne reikia dalinti iš dviejų. Yra praktiškai tau užtenka dvigubai mažiau pinigų, kad parodyti... Tai tas ir lėmė pačios kategorijos išpopuliarėjimą, nes tai yra pakankamai įkandamas dalykas. Taip, ir manau, kad tai taps side by side kategorija, taps tiesiog kalvė naujų vairuotojų, naujų talentų ir naujų galimybių tramplynų. Tai yra net tas, kas yra talentingas, bet jisai bus tol talentingas, kol tu to neįrodysi, ne? Kol tauta nepatikės. Tam, kad patikėtų, tu turi parodyti kažką. Tai reiškia, prieinamais pinigais tu turi žengti į tą kautinių lauką. Tai įžengti į tą kautinių lauką šiai dienai yra turbūt greičiausiai per side by side. Aš nekalbu apie motociklus. Tai galima vadinti start pack'o. Ta prasme, side by side yra kaip start pack'as į didįjį sportą. Kas turi daug pinigų, iš karto klos ant stalo, tu gali nusipirkti ir po puikiausia, vat, sakykim, ateinančiam Dakare, Horošapcevas rusų, na, verslininkas, turtingas žmogus, negali sakyti, kad visiškai baibokas, bet jisai taip pripažįsta, kad neturi daug patirties, jisai labai greitai ją renka ir dabar prieš Dakarą pravažiuos dar ne vienas varžybas ir Saudo Arabijoje toj pačioj. Bet, sako, man didelė garbė bus važiuoti šalia pasaulinių lenktynių, kur aš džiaugsiuosi, jeigu galėsiu kažkuriam iš jų padėti. Ne? Bet, sako, mano tikslas – pasiekti finišą. Pasiekti finišą. O paskui, kai pasieksiu finišą, tada aš susiprasiu, ar noriu toliau tobulėti. Pažiūrėkime į Vasilyvą. Praktiškai, jis netgi turbūt į automobilių sportą, na, į šitą kategoriją atėjo turbūt, man atrodo, nuo 2010 metų, gal 9 metų galas. Tai daugmaž mes vienodai, tai atėjom, tik aš kaip šturmanas. Tai jisai pradėjo tikrai nuo A, B, C. Jis tikrai pradėjo nuo ne visiškai biudžetinio varianto, nuo daug žadančio, tokio vieno rusiško prototipo daryto ant Nissano bazės. Ir greit pajutęs, kad gali kažką pasiekti, jeigu kryptingai dirbs, ir jisai tą padarė. Taip jis turėjo pinigų, taip jisai iš karto sėdo ant, na, po paros metų sėdo ant pakankamai už pakankamai rimtų automobilių vairo. Taip jis ėmė privačias pamokas ir ėmė važiuoti klasikinį ralį, jis ėmė privačias pamokas vairavimo taip toliau ir jis staigiai patobulėjo ir tai yra top 10 lenktynininkas, nuo kurio tu negali pabėgti. Jisai tikrai patobulėjo smarkiai. Nors atėjo žmogus, kuris dėjo pinigus ir sako, nori patirti nuotykį. Ne? Tai pavirto ne tik į nuotykį, bet žmogus rado talentų savyje. Tai side by side'as, manau, tai taps ne būtent turtingųjų, o norinčių ir galinčių bent jau pradėti kažką daryti, tai taps ko puikiausių startų ir katapultą. Tai reiškia, žiūrėdami į priekį ir ateinant į Dakarą ir tai, kas bus, mes turim žiūrėti. Tai bus 4 varomi ratai, suprantam. Alternatyvios technologijos jau peldžiasi į duris. Tai yra vien, sakyčiau, poros metų klausimas, kada mes pradėsim matyti tikrai padorius neblogus automobilius. Side by side'ai, taip ta kategorija ims klestėti, jinai taps masinė ir net jeigu mes kažkada bandysim po poros metų lyginti, kada matysim, kad važiuoja 70, tarkim, side by side ekipažų, mes tikrai galim sakyti, kad apie 30 jų važiuos patirti nuotykį. Įveikti Dakarą, o paskui galvosim, ką daryti. Tai tas senasis Dakaras arba dvasia, jinai niekur nedingo. Tiesiog per laiką žmonių apetitai ir poreikiai pasikeitė. Kaip aš visada sakydavau, norite klasikinio Dakaro dvasios, gyvenkit palapiniai, vakarais nueikit prie laužo. O laužas dega kiekvieną dieną, netgi žiūrint į modernų į Dakarą. Kiek ten žmonių susirenka? Maksimum turbūt 10-12 būna vienu metu prie to laužo. Ateikite, įkvėpkite tos dvasios. Taip. Bet neteina tie patys sportininkai, kurie kartais sako, kad jos čia trūksta. Mhm. O ta dvasia sukuriama visų kartu. Taip, vat būtent. Tai jeigu kažkas ten nenori pasidėti prie laužo, nes tuo metu sėdi viešbutyje šiltai, prausiasi po dušu,
kad jeigu nemiega palapinėje, pūstamo smėlio, tai yra kiekvieno apsisprendimas. Ir kada apsidairo, sako, labai mažai jų liko ir aš važiuosiu į viešbutį, bet tai yra čia kiekvieno apsisprendimas. Aš viešbučiuose... Visos galimybės yra sudarytos. Aš viešbučiuose, aš Afrikos Dakare, nei kartu nevažiavau. Bet viešbučiuose aš nakvojau tik tai per poliso dienas, prieš startą ir po finišo.